Tai kaip supratai iš pavadinimo, yra vlogas, daily vlogas. Vakar pasipuošiau eglutę ir su Paulinos pagalba. Tai jo, čia filmai daily vlogai, nes mes su Paulina važiuosim į Lietuvos balsą gyvai. Kaip matai, aš dabar esu su tiniais, bet tuoj persirengsiu. Tai aš jau apsirengiau ir aš su savo kukuliu. Čia gyvenu. Aš apsirengiu tokią maikę su kačiuku ir tokius juodus džinsus, bet aš nežinau, gal aš persirinksiu džinsus, bet aš neradau savo mėlynų, dėl to užsidėjau juodus. Jeigu dar nesate pasubscribinę mano kanalo, tai būtinai pasubscribinkite, galime pradėti video. Bum, šakalaka, jau! Tai va, tai mes jau rengiamės. Ir eisim į pizzeriją valgyti chicken nuggetsų. Mes dabar nuėjom sushi. Šitą, nes pizzerijai reikėjo valandą laukti ir mes tikrai nebūtumėm laukti. Tai užsitakėm fanta ir dabar laukiam... O, čia užsitriko. Dabar laukiam mūsų sushi ir jo. Mums atnešė sushi. Čia aštuoni sushi. Kur žvengi. Tai palinkėkit jūs kanalus į komentarus. Mes jau laukiam autobuso. Ką aš žinau. Mes dabar einam į stotelę ir jau važiuosim. Tai va čia. Nefokusuoja. Žodžiu. Čia va čia. Jo. Filmagu arenai. Jo. Tai dabar valandų pala. Ne. Mes net turbūt net negalėsim. Nu. Ne, po visko. Visko. Pagaliau į eidą. Jau šalta buvo. Taip va. Oh, ne. Man yra gėlį. Ką šitą? Monika Marija. Jau net nesvajau. Ne. Mes dar užėjom į kabinę, nes dar daug laiko. Tai va, palauksim. Galbūt pavargsim. Just leave the light on. Just leave the light on.
mano namų ir padaryti mano video. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi, jums patiko šis video, gal ir nelabai patiko, nes galbūt jis nebuvo labai įdomus, bet tikiuosi, kad patiko. Taigi, susitiksime kitam video. Iki! Merry Christmas, Rainbow.